kai mes bendraujam su žmogum, jeigu mes norim santykius statyti su tuo žmogum, ne griauti, o statyti, tai mes turim pagauti save ant minties, ko mes tame žmogui ieškom, blogybių ar gerybių, ar talentų, ar kažkokių tai ten pliusų jų. Jo. Tai jeigu mes mintyse norim tą žmogų išvampiruoti, ištraukti iš energiją, provokuoti jį, skaudinti jį, badyti, kitaip sakant, mesinėti jį, kaip sakykime, nežinau, ten su peiliu pjaustom kažkokią mėsą ir ją valgom. Tai mes ieškom jame blogybių, erzinam jį, skaudinam, draskom jį kaip mėsą ir tokiu būdu čiulpiam jo kraują, jo gyvybinės jėgas, jo energiją, o rezultatai yra labai blogi visiems. Tai čia yra, kitaip sakant, tai reiškia, kad žmogus savo rankomis griauna santykius. Jis nesupranta, ką jis daro, kad jis pradeda nuo blogos minties, nesuprasdamas šito, įsijaučia tą mintį, užsikrečia pats, užkrečia tą žmogų, įsivelia į uždarą ratą blogų minčių, o po to nežino, ką daryti, ir nesupranta, kas čia atsitiko, ir nesupranta, kad čia jis atsakingas, kad čia jo slaptas, jam pačiam nesuprantamas motyvas visą šitus burtus sukūrė, visą šitą juodą magiją įtraukė. Ir tą labai sunku padaryti net labai, sakykime, geriems, doriems, protingiems žmonėms. Jie nemato to skirtumų, nesupranta, kame čia esmė. O esmė tokia, kad reikia visas mintis pjauti per pusę ir žinot, kad grubiai pusė yra negatyvios, pusė pozityvios. Visas negatyvės reikia aiškiai apibrėžti, kad tai yra mano negatyvios mintis ir aš jas, sakykime, išmetu iš šiukšliadėžę, jų nenaudoju. Ir pastoviai save gaudyti ant to. Ir tas pozityvios mintis skatint, stiprint, sąmoningai, nors tai yra gana sunku daryti. Nes nori kitame ieškoti kažkokių gerų savybių, nes norisi savo gerųjų savybių matyti. O kai kitame blogas savybės matai, tai tu save pasikeli. Tu jautiesi vertingesnė. Nes jeigu tu kitą mintį aukštinį, tai jautiesi silpnesnis už jį. Tai čia yra, galbūt susijęs su pavydu greičiausiai, aš nežinau, bet tai yra labai sunku padaryti šitą veiklą.